Bobų vasara. Paskui atėjo bobų vasara. Prie obels atvažiavo kokie 2 sunkvežimiai pilni bobų. Jos iššoko iš sunkvežimių ir iš visų jėgų pradėjo purtyti obelį. "Vyrai, laikykitės! Bobos puola!" suriko obolys vardu Petras, pavarde Vyšniauskas, nes buvo mažas, raudonas ir su kauliuku pilve it kokia vyšnia. Išgirdusios tokius žodžius, įsiutusios bobos kaip mat nupurtė Petrą nuo šakos ir įsimetė krepšin, kad visokių nesąmonių daugiau nebešūkautų. O šalia Petro ant gretimos šakos tąsyk kabojo kitas obolys vardu Antanas, pavarde Kopūstas. Kopūstu jį vadino todėl, kad Antanas buvo labai uždaras žmogus, uždaras obolys. Pamatęs, kaip per savo neatsargų liežuvį žuvo kolega obolys Petras, Antanas tik sukando dantis iš paskutiniųjų ir tylėjo kaip kokia slyva. Anei vienu žodeliu ar cyptelėjimu savo pasipiktinimo neišduodamas, ir gerai padarė, nes tik tokiu būdu Antanas ir išliko gyvas. Po to bobos, prisikrovusios abu sunkvežimius pilnus obolių, dainuodamos nulėkė laukais. Mes linksmas dobykis, mes pilnas pervėkis, skanių oboliukų, gražių krintaliukų. Mes darbščius dobykis, labai šeiminėkis, negalim nedirbti, nekepti, nevirti. Kai viskas aprimo, obolys Antanas iškišo galvą iš už lapelio ir nedrąsių balselių sušnibždėjo. "Gyvų yra?" Atsiliepė kokie 5-6 balseliai. Temo, besileidžiančių saulės spinduliai apšvietė 6 įsigelbėjusius oboliukus. Prieš miegą dar neįsukalbėję, amžiną kompotą dokritusiems rudenį ir amžinoji rūsio prieblanda jiems tešviečia, jie apsiklojo likusiais lapeliais ir užmigo. O naktį atėjo šalna. Bet tai jau visai kita istorija.